Tai mes dalyvavome antrus metus jau su šiemetiniai mūsų vaikai yra trečiokai, tai nuo antros klasės pradėjome. Tai visų pirma dėl to, kad aktualu vaikams yra sveika mityba, sportas, poilsis, kaip tai derinti. Labai smagu, kad olimpinis mėnuo įtraukia daug sričių. Ne tik fizinį aktyvumą, bet įtraukia ar ne ir emocijas, ir sveikatą mitybą. Tai galbūt labiau akcentuojam ir labiau prisimenam, kodėl tai reikia padaryti. Na, rūpinti savo sveikatą, ilsėtis ir galbūt nusistatyti, kad ir šiais metais savo vertybės. Aš pastebiu, kad kuo mes daugiau mankštinamės, tuo jie sveikiau jaučiasi, tuo ilgiau energijos turi daugiau ir aš visą laiką jiem pabrėžiu, pažiūrėkit, mes pasportavom, padarėm mankštą, pasimankštinom, išėjom į gryną orą, pavaikščiom lauke. Jūs tikrai po pietų turite daugiau energijos, negu būtume visą dieną tiesiog sėdėję, rašę ir taip toliau. Nu, apie sveiką mitybą, kadangi mokosi jau ketvirtus metus, žiūri filmukus, tai va šiemet ypatingai sužavėjo, tik kad jau vis tiek moksliškiau, šiek tiek įvedė tų frazių, baltymai, angliavandenė. Aišku, vaikai dar tik tai pirmos dienos, tai jie ten ne viską gerai prisimena, galbūt painioja šiek tiek, bet aš vis tiek džiaugiuosi savo ketvirtokais, jie puikiausiai prisimena, kiek tų daržovų turi būti, kokios tos daržovės. Nu, bet aš manau, kad va taip mokydamėsi, mes tikrai vaikus išmokysim ir sveikos mitybos, ir judėti, supras jie tą judėjimo naudą. Ir tikrai auks sveikesnė karta. Mes sportuosim ir valgysim sveiką maistą. Tai mes tada tapsim stipresnė ir sveikesnė. Sužinojau, kad 60% turi būti daržovių. Sveikas maistas, tai kad ne jokių priedų visokiausių. Priedai jų iš vis, jie nesveiki tie, kur, pavyzdžiui, kažkoks. Tada dar visokie vaisiai, daržovės yra sveiki. Juos reikėtų valgyti dažniau, nes tada būsi sveikesnis. Svarbu ir sportuoti, nes jeigu mes nesportuosime, tai negi mes tada vien valgydami, mes tiesiog būsim sveiki. Mums reikia ir sportuoti, nes ir tada mes būsime sveiki. Viskas prasideda nuo vaikystės. Kokius įgūdžius ten suteiksime, kaip jie įpras valgyti, tai viskas peraugs ar ne, kai jie užaugs. Ir tokie įgūdžiai įpročiai liks jiems. Tai jeigu mes kalbėsime apie tai, kas yra sveika, jeigu jie žinos, kad galbūt saldainiuose angliavandeniai nėra tinkami ir jų reikėtų kuo mažiau, o ten pakeisti košę, galbūt ir tie atsikėlus 20 metų jie jau pasirinks ne saldainio košę. Tai viskas ar ne nuo vaikystės.